pasirinkimas ir miegas. Kalvėjas, ne daugiau. Ar kitas tai, kuris mums davė tokią lakią mintį? Ir priekin žvelgiančią, ir atgalios. Įtiekia tam žygieviškai protą, kad jis trunytų dykas mumise. Galbūt tai gyvuliškas apkirtimas. Ar įprotis per daug ilgai svarstyti? Kokia dalia mus laukia didį? Dvejojimas. Kur trys ketvirčiai baimės. Ir vienas tik ketvirtis išminties. Bet aš jis vietoj tūpčioju kažko. Kartuojamas. Nereikia padaryti. Nors nestokoju nei jėgos, nei noro. Nei baimė. Pranašauja kažkokį keistą sambrūzdį krašte. Keistą sambrūzdį? Keistą sambrūzdį! O kam? Kam šį kraštą susiprata sargybą gyventojus kovoja naktimis, ką? Kam? Kam tiek po trankų lėmų varinių ir žemėsi tiek kariški pamoklai iš užsienio kanalai pas mus, ką? Kam? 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 Jaunasis! Parodi brasas!
užsidegęs iš varių Norvegijos kampų, surinkau už išlaikymą ir maistą drąsių padaužų pulką ir nusprendė akiplėšiškai smurtų ir ginklų susigražinti žemės, kurių neteko tėvas. Aišku ką? Aišku. Puh, todėl iš šiek laikyk įkluotą šmeklą čia, vaikštinė, ar ne? Tu atrums čia mūsų ramus proto aks. Aukštojo Romoj, pergalių mieste, prieš pat žuvimą Julijaus Galingo, numirėliai drobulėm apsisiautę pakilo iš grabų ir sumišai, klėdėdami išbėgo į gatvęs. Tuomet krauju lietus lašnojo. Išpliško saulė. Muračiu. O drebnasis mėno iš kosmų pajodavo mirtinai, tarsi pasaulio pabaiga artėjo. Muračiu. Ką? Vėl jisai ateina. Tas bus užkirsiu kelią. Ei, tu. Sustok, vaiduoklį. Hei, stok ir prabilk. Hei, tu. Prabilk, tu. Hei, kur tu? Tai, Vaselai. Štai iš čia. Hei, tu. Prabilk, tu. Hei, prabilk. Hei. Horacijau, jis nesužeidžiamas tarytum oras, ir smūgi mūsų vien pikti juokai. Prabilęs būtų, bet kai jis pragydo, jis krūptelėjo. Tarsi prieš teisėją, kaltinamasis krūptelėjo išgirdusiem baisių žodžių. Gal baikime, Marcelai, šią sargybą. Turėkime pranešti visą tai, ką matėme nakčia jaunajam Hamletui. Gal to išmėgla nebili prieš mus? Su juo kalbės tikrai. Kalbės tikrai jaunajam Hamletui. Hei! Hei tu! Hei, kur tu? Šmėgla tu! Hei! Mirtis. Dar atvinti gyva. Nors mūsų širdžiai liūdėt pridiktų ir valstybė visai suraukti kartą sielvartų bendru. Bet pratas nugalėjo prigyvimą. Ir nepamirtami pačių savęs, mes jį pagerbėm gedulą saikingą.
Šipsodamiesi vieną akimi ir graudžiai šaudami kitą. Liūdni vestuvėse, linksmi prie kapo, sulyginę skausmų ir džiaugsmo svorį, mes brangę seserį bei karalienę, karingo krašto naują šeimininkę, savo paėmėm per žmoną. Iš pradžių tam žingsnių gavę laisvą pritarimą, iš jūsų išminties, už viską ačiū! Galiu, kaip žinot, jaunas fortibrazės ne per aukščiausiai vertinta pas mus. Ar gal vaizduodamas jau po to, kai mielai palaidom brolį, pašlėpo matai valstybės mūsų, pagautę šių svajonių gudringų, mus nuolat reikalavimais kamoja grožinčiamės. Kurias šiojo tėvo kadais, didžiai narsingas mūsų brolis, teisėtai perėmė! Da! Horacio. Todėl mes prašom dėdę, jauno Fortinbraso, Norvegas senai, kuris paliegęs. Prie lovos prirakintas, vargėja kapas, ten žmočias girdėjo, sutrambyti. Amba! O kągi tu? Martai! Pasakysi, gerk! Prašyt norėjimus. Lartai. Kilnus valdovė, prašau man leisti grįžti Prancūzijon. Nors atvykau laisvą valia čionai, aš jūsų karūnavimo pagerbti vienok. Prisipažįstu, jog dabar atlygęs pareigą jaučiu, jog visos mintys ir darbai vėl smelkėsi atgal į Prancūziją ir laukia jūsų žodžių pritarimo. Ar tėvas davė sutikimą tau? Gerk! Ką pasakys Polonius? Valdovė. Yra. Jūs tol maldavo užsispyręs, kol sutikimo antspaudą uždėjo. Pasirinksta valanda. Patogia! Žiūrėk, juk tu žinai, tokia lemtis visų, kad šiandien žydė ryt turės nuvysti ir pereiti atgal amžinystę. Taip, motina, tokia lemtis visų. Tik jis kitau atrodo čia taip keisti. Atrodo, nėra to, kas atrodo, nereikia man. Bet... Iš tikrųjų, kamradai, labai gražu ir net pagirtina, jog savo tėvui tu atiduodi daug liūdėsingą, tačiau žinokį, juk ir tavo tėvas taip pat yra netekęs tėvų šitas tėvas. Ir vaikams tam tikrą laiką, mirusį derą, su ašarą minėti pagarbę, bet širkilai skendėt, užsispyrus, bet dieviška atšakarystė būtų. Taip savartauti vyrui nepritinka. Tai ženklas dvasios niekinančios dangų, paikų ir nedrausmingų smegenų. Come!
apmaudingai siltis dėl to, ko neišvengs. Jokia gyva būtybė. Taip turi būt. Taip turi būt. Taip turi būt. Mes prašom, nusipurtik betiksą gedulą ir kaip į tėvą žiūrėk į mus. O dėl grįžimo atgal į Vitenbergą tęsti mokslų, tai šitoks tavo noras mūsų valiai nėra priimtinas. Hamlete. Ir motinė Hamlete, neleisi maldauti vėl, tu nepalieki mūsų. Atsisakyk kelionės į Vitenbergą. Hamlete. Hamlete, sūnau. Nužemintai klausau jūs, karalienė. Štai kur, malonu žodžiai, jauti šią, taip kad mes patys einam, karalienė. Pramžas mums nebūtų uždraudęs, įsakmei, savižudybės. Dieve, koks beprasmiškas, blankus ir nuobodus man šis gyvenimas atrodo. Kas per šlikštinę? Tai užėmė sodas, krūstis vien ir pikžalės, naudingos, laisvė tik ir vaikai. Į to prieėti. Du mėnesi tik tai kaip mylėlis! Ką aš sakau, neroje tiek mažiau. Toks šiandien skaranas buvo jo sugretinti lyg hiperionas. Prieš satyrą. Jis mano motinį mylėjo taip, jog vedo aš užgavau nebūtų leidęs. Padangių vėjui. Kaip aš galėčiau tai pamiršti? Ir jis nemirštų, atsitraukdavo nuo jo. Lyg alkis malšinamas didėtų vis labiau. Ir štai po mėnesio. Užteks kalbėti apie tai. Niekšybę. Tu vadinėsi. Aš noriu, bičiuliu, tu vykti.
kol būsi čia, išmokysime tave gerti. Aš atvykau į Šermenės karaliaus. Be jokų prašau tavęs, bičiuliai. Veikiau karalienos jungtuves. Taip, jos įvyko greitai. Taupumas, mielas draugė. Vis taupumas. Palaidotų vidar šilti kepsniai pateko tiesiant vestuvių stalo. Galiau Horacijų užbūčiau rojo ir šiausia savo priešą susitikęs, negu šios dienos sulaukęs. Mano tėvas. Ką? Aš rodos jį matau. Kur, princa? Bičiuli, savo sielo sakysi. Prisimenu, puikaus karaliaus būta. Tai buvo tikras vyras, Horacijau. Geresnė man, ko gero, nekaitos jau nebeteks regėti. Šią naktį, princė, aš lygiai mačiau. Ką tokia? Karalių jūsų tėvą. Karalių mano tėvą. Vidurnakčio lygioj tylumų už tai, ką regėjau. Kažin koks karys ir stuota panašus į jūsų tėvą mums pasirodė. Ir ramiai iš lietvarių žingsnių pro šalį pražingsniavo. Vaiduoklis. Aš pažįstu jūsų tėvą, šis rankos tarp savęs mažiau panašios. Jūs bandėte į prakalinį? Taip, bet veltui. Nors vienas sykį pasirodė man, tarytum jisai kilstelėjo galvą. Ir taisėsi kalbėt. Bet čia kaip tik pragydo skardžiai. Racija! Bet čia kaitys. Ir sulik to garsu jisai iš blanko. Ir dingo iš akių. Bet veido pastebėti jūs nepavyko. Pavyko, princė, pavyko. Jis atrodė piktas. Jau gal nusiminęs, neįtūžęs. Išbalęs ir parodęs. Labai išbalęs. Ir jūs žiūrėjo. Taip, atidžiai. Barzda pražilus? Tokia kaip ją kadais mačiau, juoda. Su priemaiša sidabro. Horacijau, tai yra baisiai keista. Keista? Taip. Tai yra baisiai keista, Horacijau. Jūs šiandien irgi einate sargybą. Taip. Princė, einam. Būdėsiu kartu su jumis? Galbūt vaiduoklis ir vėliai pasirodys. O, jis pasirodys. Galbūt. Jis pasirodys, būkit tikras. Aš 12. Ateisiu pasisveikšti, Horacijau. Thank you.
Sudė! Sudė! Nors prieš ir nėra arti jaunystė, kas atduobė savo pati. Ofelija, ką jis čia na tau sakė? A? Šita tėvė dėl princo Hamleto jums leidus. Hamleto? Paskutiniu metu labai dažnai jis tikina mane dėl savo meilės. Meilės? Aš nežinau nekarbę galvot. Manęs klausyk, tu mažas vaikas. Tėvė, bet jis vis atreikšdavo savus jausmus, kuo padoriausiais būdais. Ką vadini padorumu? Bet to prisiekdavo, kad ne visai šventai. Felija! Dėl princo Hamleto, žinok. Jis jaunas dar labai. Felija! Už tave jisai. Daug, daug mažiau supančiotas yra. Atmink! Nuo šios dienos aš tau draudžiu. Švaistyti brangų laiką šnekom su princu Hamletu. Lenkiuosi jūsų valiai, tėvė. O kai šmetinga. Tėvė. Tėvė. Žvelkis kalnus pergalė visus. Kiek laik? Greit, 12 išmušė. Jau išmušė. Ką? Išmušė. Tyliau. Štai vėl jisai ateina. Hamletai. Kur? Štai. Kur? Štai čia. Ten, Hamletai. Štai ten, ten. Thank you.
šventieji angelai apsaugokite mus, kas tu bebūtum, išgatvė ar pražūties dvasia, dangaus kvaptis ar prakaito tvirkimas, ar gailėšio pakupinas, ar keršto, bet po visą tokia mislinga, jog aš maldau, Hamletai, karaliau, didysis Danė, Dieve, prakalbėki, neleiski man sunykti nežinio, sakyk, dėl ko garbingi tavo kalnai drobulę baltą perplėšė, dėl ko rusys, kur tu ramybė ilsėjęs, pražiuoja savo žioklį barmūrinį ir vėliai išmeta tave čionai. Ką reiškia ta tik tu, bet dvasis kūnas? Keli žymė apkaušytas sunkiai mėnesienos prieblada neaiškiai ir vienetinį. Nukatinamas naktį. Ir mums, gamtos pastumdamas baikėms, taip širpulingai sukriūti vaizduoti mintim, kurios ne protas neprėpia. Sakyk, ko teini? Kas mums daryti? Jis buvo jums padėtumėt su juo. Ir tarsi nori vienas paslapčia kažkas svarbaus pranešti, žiūrėkite, kaip mandagiai skviečia jūs į šalį, bet neikit, princi, neikite su juo. Ko man bijoti? Neikit, prašau. Gyvybė man pigesnė už sektuko, mano siela jis nepavojingas, nes nemirtinga įkaip ir jisai. Jūs neikite šalį ragas. Lemties manosios balsą aš girdžiu. Ir kiekvieną dalelę šito kūno. Pilna drąsos. Kas darys pasaut man kelią? Aš paversiu šmeklą. Eik, aš vežiu tada. Aš atversiu tau iš širdį įsidėk. Mano pareiga klausyti tavęs. O, jei man jau būtų leista kalbėti apie paslaptis to kapo, kur uždarytas aš, tai tu galėtume išgirsti iš manęs tokių dalykų, jog nuo paties menkiausio mano žodžio tau sudrebėtų sielą. Klausyk, sūnau, jei tu tikrai mylėjai savo tėvą, turi atkeršyti tiems, kurie taip begėdiškai nužudė. Nedelsamas, man viską. Aš matau, tu pasiruošęs. Klausyk, sūnau, yra paleistas gandas, jog mane užmigusi sode angis įgėlė. Ir pasakomis apie mano mirtį apgautos ausis Danijos visos. Tačiau žinau, angis pakirtusi gyvybę mano karūną šiandien dėvė. Pramėžti, pranašinga mano siela. Dėdė. Dėdė.
tas žvėris pablūdęs, tas žagikas. Naudinga savo išmonės jėga ir dovanom vyringom. O tie žuvo ta dovana ir išmonė, kuri taip gali sugliot. Palent mokė, nešvankiai savo valiai geidulių, kaip rodės tokia skaiščia mano žmona. O Hamletai, koks tai kritimas buvo. Todėl, kaip visuomet man pokaičių prigulus tavo dėdė, nutiko jis akimirksti patogų. Su juo atbedžio nudingo lašais prisėdo ir mano su angonai pylė šio rausygojo skistimo, kuris yra toks mūsų kraujo priešas, jog viso kūnų gimdais takais jis gimsi dabar greitai įsilieja ir tik rūkštis įlašintai pieną sutraukia ir sugrešina staiga žmogaus tyriausia ir sveikiausia krauja. Taip aš mėgodamas nuo brolio rankos gyvybės sostų žmonos nustojo. Tu man sūnus, tai nepakeski, neleiski, kad purvinos kraujo maišas lizdu pavirstų Danijos valdovų gorės. Nesutepk savo širdies ir apmaudo negieškiant savo motinas, nes jai užteks bausmės dangau. Sudė, sudė. Ir nepamiršk mane. Prince.
Komedija. Dabar aš vaidinau Julijų Cezarį. Ai! Kapitolija. Mane žudė Brutas. Princa! Princa! Būkit malonus pasirūpinti, kad artistus gerai priimtum artistai. Yra amžiaus veidrodis, suklostas jo metraštis. Tadgi, Polonija! Princa! Būkit malonus elgtis su jais taip, kad lietu iš tikrųjų nusipelnė. Gerai, princa. Ačiū, princa. Elgsiuosi taip, kaip jie nusipelnė. Ar man negėda, kad tas artistas aistros įsivaizduotos kvaitulį mokėjo taip pajungti savo fantaziją, kad visas perbalo vidas susikrimtimas, dreba balsas, rasoja žvilgsnis,
Ir tai dėl ko? Dėl kažkokios Jakubės. Kas jam Jakubė? Kada jis Jakubė? Kad taip reikėtų mirę dėl jos? Ką jis darytų suradęs tokią progą pasijautinti kaip aš? Ašarom užlietų sceną? Tuoj gal rauda mums perskurstausis. Nedorėlį timtų protą, privestų krūptelį, nekaltą žmogų apstulbintų nežinėlį ir žiauriai. Pritengtų mūsų klausą ir akis. Atsitės vietą! Aš suglebęs žioplas šiaudotvasis pliuškis. Dėkauju savo priedermės pamiršęs. Net žodžiu buvo bijau užstot karalių, kuriam valdžia ir gyvastys brangio ir klastingai atimta. Gal aš bailys? Tversiu, dievažiai. Matyt, aš turiu karvelį širdį. Ir nėra mani tulžės, kad nejaučiu. Skriaudos kartumo visą. Ne, princi, ne. Gal ne taip. Kitaip senai jau būčiau maitą jo. Nešvankę. Sulesi, nes pagairiu nagams. Bėros ir kraugeris jis niekšė. Prakeiktas pasalus. Be jaus mis niekšė. Greičiau darbą smegenis. Tai. Aš girdėjau, kad nusikaltėliams vaidybos menas taip stipriai, kad tai sukrečia jūs mus. Jok neiškentę, vietoje čia pat, jie pripažįsta savo juodus darbus. Man žmogširdystė nuostabiu būdu, kad jis savi užduoda ir be žodžių. Nu. Aš liepsiu suvaidinti artistams, ką norint panašaus į tėvą mirtį. Ką? Ujotu. Ir pasikviesiu dėdę. Hamletai. Pats gi aš jį pervėrę žvilgsnių kiaurai stebėsiu. Princė. O gal nereikia? Į krūptelės jisai. Man kelias aiškus. Į krūptelės. Princė, na... Vaidoklis mano neseniai reikėtas galėjo būti ir denės. Princė. Velnės moka pavydalą malonų prisimti štai turiu būti. Dabar matys pasinaudojas. Princė, ne. Nušelbi murlių ir sumanoja tokia siela. Jis yra prisimaingiausias. Princė, ne. Mane ištumtų. Princė, pragrįžti. Princė, ne. Prigras teatrumą tvirtesą. Susieskit į vietą visi. Spektaklis už ties kostą, į kurios pagal karaliaus sąžinę tikios. Spektaklis už ties kostą. Princė, ne. Princė, palikite. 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 Lamletai. Lamletai. Spektaklis. Užtės mestai kurios. Pagaut karaliaus. Sąžinė tikiuosi.
Ofelija. Ofelija! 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 Prince Ofelija! Prince! Prince! Ofelija! Prince! Prince Ofelija! Ofelija! Thank you.
Ofelija! Aš tave suvinėjau savo kambarį. Štai kad princas Hamletas eina. Atsilapojus ir šlapkuvien plaukis, dreba visas. Ir atrodo taip lyg būtų jis ir pragaru ištrūkęs. Pasidalyt regėtam ten kančiom. Pakvaišu! Štos meilės? Aš tėvė nežinau, bet aš bijau pasitai. Ką jisai to sakė? Jis tik taip susigrėbė mane tvirtai marėje. Ir kiek tik leidžia ištiesta ranka, ėjo atvės. Ir šitaip ranka virš akių pridėjęs man į veidą. Žiūrėt pradėjo tyrimų žvilgsnių, tarsi norėdamas mane pamiršti. O vėliau man kristalės ranką. Svartinis man regis. Susaktas yra. Jei
jis tvirtina, brangiai Gertrūda mano, jog rado slaptą priežastį lygos, kuri maištiko jūsų sūnų. Bene svarbiausia mirtis atėjo tokios greitos mūdvėjų vestuvės. Gerai, mes pasistengsime tai ištirti. Kadak! Kalbėsiu paprastai, turiu aš dukterį. Taip turi! Taip! Aš ją turiu! Kol man priklauso jie. Jūsų duktė dosni ir atsidavus tėvui man įteikė šios laiškus. Spręskite patys, Hamletas. Hamletas. Hamletas, Hamletas. Mano sielos dievaitė dangiškai žavesingoje Opelijai. Blogai pasakyta. Bet klausykite toliau. Įgavo tai iš Hamleto? Kantrybės, karalienė, tuoj viską sužinosite. Tikėk, jog vietoj stovi saulė. Tikėk, jog žvaigždės neliepsna. Tikėk, jog tiesa apgaulė. Bet mano meilė amžina. Lieku amžinai tavo, kol veikia šis mechanizmas. Hamletas. Ir tu tai man pasakai klusti duktė, kuri man be to. Šmulkiai. Nu pasakojo, kada ir kur tai būdavo. O kaip jinai sutiko jo meilę? Ko jūs mane laikot? Tiesi ir sažininkų žmogumį. Aš nežipsojau! Gražuolį savo užtedeltamas pareiškiau, žinok, Hamletas ne tavo žvaigždžiai skirtas, jis princas, ir todėl reik baigti tai, o jis atstumtas. Pradžioje puolai neviltį, paskui nemiga. Išsiblaškimą, išglebimą. Ir pamažu jisai grimsta, grimsta į beprotybę, kur šiol skandėje. O mums tik nerimas tokia. O kaip tu nesitikė? Jis ištisomis valandomis galerijoje vaikštinėje. Pamatysim. Eikit. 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 Gertrūda! Aš jūs kandėsiu. Gertrūda! Jūs mane atpažįstate, ponė? Jūs turite dukterį? Turiu, ponė. Būkit labai atsargus. Neleiskite vaikščiant saulėje. Mat, kiekvienas vaisius yra palaimintas. Kadangi jūsų duktė gali turėti vaisių. Būkit labai atsargus. Ką jūs čia skaitinėjat, prince? Šešius. Žodžiu. Šešius! O, prince. Ar nenorėtumėt pasišalinti iš atlygo oro? Kapan! Prince! Leiskite man. Su pagu. Atsisveikite. Nėra tokio dalyko, su kuriuo aš atsisveikėčiau vėliau. Vėliau. Nego kad su tavo gyvybė! Su tavo gyvybė! Netoks
tapšį dieviškai protą, kad jis trodytų kikas mumise. Galbūt tai gyvuliškas apgiūdymas. Ar įprotis per tokį ilgai svarstyti? Kokia dalė bus laukia kiti? Dvejojimas, kur tais ketvirčiai baimės. Ir vienas dalykas iš minties. Bet aš vis vietoj tūpčiu kažko kartodamas. Tai reikia padaryti. Nors nestokoju, nei jėgos, nei noro, nei pagrindą, nei profilinkamų įveikti savo ryžtą. Pavyzdžiai, tvirti kaip žemė ragina mane. Štai kad ir šį ginkluotį šaunus vyru. Krakštau seriodo pinco vitaminą, kuris dieviškai pakilusia dvasia iš paslaptingų rytimų juokės ir trapė savo būtį atiduoda mirties likimo ir pavojus. Man ir kuko netuščio riešo. Vien tas vadintis gali didis iš tiesų, kuris nesijautina dėl menko dievo, bet kur nesidiršės dėl žabelį. Jei jis tikrės tą kalbį, o aš, kuriam brangus jo dievas nužudytas, o motina išniekinta, apsnūdęs, ramiausi širdimi, žiūri su gėda, kaip 20 000 drąsuolių, dėl įgėčio, dėl troškulio garbės, į kapą lyg į patalą žingsniuoja, kovodami dėl kapelėlio žemės, kur net sunku visiems įsirinkiuoti, kur vietos nėra palaidot nukautuosius. Bet mano mintis prakalbės krauju. O jeigu ne, gyvybė vardas jų. Visur ir viskas kaltina mane. Ir akstina neranką mano keršti. O kas yra žmogus, jei jam pasaulio aukščiausias gėris valgymas? Ne pats nežinau. Kodėl? Netekau viso savo linksmumo. Apleido visus savo pomėgius. Kažkas išties taip slapina man širdį, jog... Šis nuostabus baldakimas oras, ta puikiai mus gaubinti padangė. Jis nepakartojamas, ugninėmis liepsnėmis grįstas skliautas man dabar. Nelygina. Drumstas debesis. Koks prakilnus sutvėrimas žmogus. Savo įspūdingą išvaizdą. Judesiais nepakartojamas. Mintimis neaprėpiamas. Užmojais panašus į angelus. Ir dievą. Gamtos grožis visų gyvį pažyba. Kas man jisai? Vien toj dulkių kvintesencija! Iš žmonių manęs nedžiugina nei vienas. Nei viena. Nei vienas ir nei viena. Iš žmonių. Sveiki atvykę į Elsinorą, bičiuliai. Malonu matyti čia visus sveikus atvykusius. Tai tu mano senas draugė. Gerokai apšepai nuo to laiko, kai paskutinį kartą mačiau tave čionai. Taip. O galbūt atvykai tam, kad pasišaipytum iš manęs? Ne. Yeah.
Tai jūs mano jaunoji, didžiai, gerbiamoji ponia. Jūsų šviesybė dabar per visą Batkulnį arčiau dangaus, nei kad kai aš jūs mačiau paskutinį kartą. Tikiuosi, jūsų balsas dar nėra įskilęs, kaip tas senas skatikas. Aš atsimenu, kaip tu sakei vieną monologą. Nu, žmogus spyras, tas žvėris laukinis. Nu, žmogus spyras, kurio ginklas... Sakykit, mano bičiuliai, ar jūs galėtumėt suvaidinti Gonzago nužudimą? Žinoma, prince. Ir galbūt jums būtų nesunku išmokti 12 eilučių monologą, kurį aš parašiau ir įterpiau į pjesę. Nesunku, prince. Mes suvaidintumėm tai rytoj, akivaizdoj karalius. Aha. 12 eilučių.
pagrindą, nei progų tinkamų įveikti savo ryštą. Pavyzdžiai, tvirti kaip žemė ragina. Tu iš visų žmonių, kuriuos pažin, man tekosi pats geriausias. Na ką jūs, prince? Nepagalvok, kad aš to pataikauju. Ar galiu šią atpildą tikėtis iš tavęs, tada, kai visas tavo turtas yra linksmas būdas, kuris tave maitina ir aplenkia. Koks chameleonas, maitinuos oru ir pažadais.
Kas man iš tokio paaiškinimo, tie žodžiai man nieko nesako. Man irgi. Ko čia žiūri? Kur? Kalėjimą. Tuomet visas pasaulis kalėjimas. Ir dar koks? Su daugybė vienučių pertvarų ir požymių, iš kurių pats blogiausias yra. Tania. Mes esam kitokios nuomonės, prince. Man čia kalėjimas. Kaip toje pjesė vadinas? Dalėkote. Kaip tai suprasti? Metaforiškai. Ar joje nieko nėra išeidžiančio? Tokiems kaip jūs, arba kaip mes, tiems, kuriuos sąžinė, visiškai švari, jinai nieko nereiškia, tai tik tai eilinė nešvari istorija. Prologas! Mes prašom jūsų palankiausiai atkreipkit maloninką ausį ir būtit mums paklaidžiausi. Oh, you don't know.
šviesos! Šviesa! Prince. Jisai išsigando tušio šūvio. Aš jį sekiau akimis labai atidžiai. Kaip tik už ją kalba apie nuodus, jisai išsigando. Pradėjo šaukti, Gertrūda, Gertrūda. Kas čia, Hamletai? Ei, jūs! Fleitos! Kokios fleitos? Fleitos, Horacijau. Kokios fleitos? Horacijau. Hei! Kokios fleitos, fleitos, Horacijau! Na, kokios fleitos? Horacijau! Prince, uolumas mano peržengė ribas. Veržli mano į meilę, princė. Veržli. Nelabai suprantu. Nelabai suprantu. Ar galėtumėt pagroti? Man štai šią švilpynę. Aš nemoku, prince. Aš prašau. Aš tikrai nemoku. Valdau. Aš net nežinau, kaip ją laikyti. Prince. Spaudykite visais keturiais abiejų rankų pirštais. Pūskite ją pro burną! Antai vaštuvėlių. Ir tai prabils kažkabingiausią muziką. Nagi, pūskite! Pūskit! Aš juk apie tai neturiu. Jokios nuomokos. Aš negaliu išgauti jokios harmonijos, prince. Prince, puskit. Laiko.
panudote grot manimi? Tarėtės, žinas kiekvieną mano vaštuvėlį. Taip! Ne. O kiek muzikos yra štai šiame mažame instrumentėlį? Ir jūs vis tiek neįstengite jo prakalbinti! Ne, jūs manote, kad manimi grot yra lengviau negu šią švilpinę? Vadinkit mane kokiu tik tai norit instrumentu ir maigykit mane kiek tik tai norit, tačiau grot manimi jūs vis tiek negalėsit. Jūs vis tiek negalėsit. Tai nepakenčiami seni kvailiai. Fleitos, kompletai! Fleitos! Fleitos! Thank you.
ne būti. Štai kur klausimas. Ir kas yra stipriau, nusilenkti dvasioje strėlėms ar dūžiams? Atšiauraus likimo? Ar su ginklu prieš negandų marės į kovą stoti ir jais nusikratyti? Lenkiuosi jūsų valiai, karalienė.
Širdingai dėka. Puikiai, puikiai, puikiai. Aš dovanų esu iš jūsų gavus ir jau seniai gražinti jas noriu. Štai, paimkit. Aš nieko jums nedovanoju. Jūs žinote pats, kad dovanojote. Ofelija. Net su žodžiais, kurių dvelkimas buvo toks saldus, kad daiktas dreja dar įsibrangesnis. Dabar, kai aromatas jų išblėso, priimkit viską iš manęs atgal. Kilni širdis negeidžia dovanos, jei tas, kas davė, nebemyli jos. Ofelija, ar jūs dorovinga? Taip. Ir ar jūs graži? Taip, bet ką jūs tu norit pasakyti? O tai, kad jeigu jūs esate dorovinga ir graži, tai jūsų dorovingumas neturėtų bendrauti su jūsų grožiu. Bet ar dorovingumas ir grožis nėra geriausia pora? Grožis yra pernelyg galingas. Aš jūs mylėjau kadaise. Taip ir aš. Turėjau pagrindą to tikėti. Be reikalo. Aš jūsų nemylėjau. Jo labiau. Aš esu pilta. Antežės su pusėtinai doras. Ir tai galėčiau prikišti savo tokių dalykų, dėl kurių mano motinai galbūt visiškai nevertėjo manęs gimdyti. Mane apnipžia tiek modemių, jog man neužtenka minčių joms apgalvoti ir laiko įgyvendinti. Kuriems galams tokie padarai kaip aš? Rapuoja taip žemės ir dangaus. Netikėk iš mūsų ne vienu. Stok į vienuolyną. Jeigu tu ištekėsi, aš tau duosiu kraičio šitokį prakeiksmą. Stok į vienuolyną.
Sudė, prince. Sudė. Судья! Seniausias prakeikimas, brolė žudystė, sąžinė man segia. Aš melstis neįstengiu, nors geidžiu. Jėga, nusikaltimo galingesnė. Už galingiausius mano troškimus ir aš tarytum tas, kuris įsik, priskirtas prie dviejų darbų, kai šioji pats nežinodamas nuo ko pradėti. Kaip galima tikėtis atleidimo, kol sąžinės dėmenę nuplauta.
Dažnai šiame sugedusiam pasaulyje nedorėlio ranka už aukso saują. Teisėjo valia nuperka ir to piktadarybę tylomis paverčia įstatymu. Ne ten, viršui, ne taip. Tavai, jokie gudravimai negelbsti. Tiesa, visai logybė atsiskleidžia. Ir mes, akis į akį suvesti su savo nuodėmėmis, turim patys save pasmerkt. Viskas bus gerai! Thank you.
Motina, ko jūs norėjo? Tu savo tėvą įžeidėjai, sūnau. Jūs mano tėvą įžeidėjai, tą motiną. Tai kalba tavo lūpom beprotystė. O jūsų lūpom kalba veidmainystė. Ką reiškia tai? Ko jūs norėjot? Tu pamiršai, kas aš esu? Anaip tol. Jūs esat mano motina, mano dėdė ir žmona. Mano motina, dėja. Jei taip, kiti gal sudoros tave. Pasilikit vieną, karalienę. Jūs toli nepakeisite šią kalbę atrodį. Parodysim visą, kas lypia jūsų sielos gilumoj. Ką metai, sūnau, ne jau prašys mane užmušti. Prisiekiu, žiūrkė jau nebegyva. Ką reiškia tai? Aš nežinau, kas tai, karalius? Koks krūvinas, biurus, nelemtas žingsnis. Krūvinas, biurus, nelemtas žingsnis, bet jau vyresnis. Kaip užmuš karalių ir už karalius broliai ištekė. Užmuš karalių! Taip, tai mano žodžiai. Jūs ir paikas, jog tai. Sudie. Žmaniau, kad tie nes. O
aukštesnis. Šią atsimki savo atpildą. Dabar žinosi, kad aišku būt per daug holiam. Atsisėskite vietą, karalienė. Nelaužykite savo rankų. Aš pasiruošęs jums sulaužyti širdį, jei ne visiškai dar akmenį pavirto. Ką padariau, užsakyk. Žodis tavo mane taip rūšiai plaka. Tokį darbą, kuris nuplėšęs tyriausiai meilį rožą nuo kaktos. Jevo tim pakeičia. Dangus iš gėdos drepa visas. Žemė nuo jūsų veidą gręžinę. Niuromis ir tirta lik prieš teismą paskutinį. Kas tai per poreikis, sakyk, apie kurį tokie trimitai gaudžia? Žiūrėkit, karalienė, žiūrėkit! Žiūrėkit. Viens, du. Nes norėjo pasaulyje duoti pavyzdį žmogaus. Toks buvo jūsų vyras. Dabar žiūrėkit. Žiūrėkit. Suėdė savo žydintį, broli. Kaip jūs galėjo nuo šio didingo kalno tom klampinėm nusiristi? Ar beprotybė, akis užrišus, jūs taip suviliojo, ką? Ar beprotybė, akis užrišus, jūs taip suviliojo, ką? Kodėl nerausta tavo gaidas? Našlė. Amitai, sūnau, padėkit. Amitai, padėkit. Čia vaikas gimsi. Dėja, kas tau yra, kad užvelgi pastyvęs tuštumon ir be kūnį orą likrypės. Ir mastingai tavo akį žvelgia, ką turi gyti anai. Jį pažvelgit, koks išbalės. Jo lemtis, jie veidas gali sugraudinti net uolas. Nežiūrėk šiekime mane, kad neapčiptų kėtas mano ryštis. Kad pakėlės ginklą vietą kraujo, aš neprilėčiau ašaro.
Su kuo kalbėsi tu? Jūs nematot nieko. Matau vien tai, ką mano akis mato. Ir negirdėt ne žodžio. Tik mūdėjų balsus. Antai pažiūrėkit, mano tėvas visi toks pats, koks jis buvo gyvas. Antai... Antai pažvelgit, jisai... Jisai išeina. Perslėksti žemkę. Antai jisai! Taip padaras rink tavo smegenų padūkusios vaizduotės skėdės, jis be galo... Be galo išradingas! Manasis pulsas, lygiai kaip ir jūsų. Vienodai skamba. Įprasto ritmo. Tai, ką pasakiau, aš jums tai yra nebeprotybė. Aš viską žodį žodį pakartosiu. Ir lyg beprotis neklėjosiu. Ne! Labai, sūnau. Tu perkinti pusiau man širdį. Tad blogai jūs. Pusę. Išmeskit lauk. Ir mėgit dėdės lovot šią naktį. Susilaikykit. Susilaikykit. Ir tada jums ateity pagelbės. O vėliau bus dar lengviau. O aš pas jūs ateisiu palaiminimą paprašyti. Tada, kada jūs pati jo būsit labiausiai reikalinga. O kas dėl šito pono? Tai aš labai apgailestauju. Aš viską sutvarkysiu. Ir mielai atsakomybę stosiu. Man daryti. Ką man daryti? Hamletai. Sūnau, ką man daryti? Mėgla! Ką man daryti? Atverkit, Klaudijui teisybę, kad ne beprotis aš esu, esu tiesiog beprotiškai gudrus. Aš Anglijon vykstu, jų staigi girdėjau. Buvau pamiršusi apie tai, girdėjau. Jau ruošia laiškus mano du draugai, kuriais lyg dviem gyvatėm pasikliauju, įsakymą gabeno jų norman praskintis pastus kelią, kągi? Kągi? Spragdintoje smagu paleisti orą su jo paties mina. Labą naktį, mod. Labą naktį. Labą naktį, Thank you.
Šie gėlos du su vimi turi prasme. Paaiškinkit, ką reikšti tai galėtų. Kur Hamidas dabar? O Klaudijau, ką regėt man teko neseniai? Ką būtent? Kaip sūnus, Gertrūda? Siaučia! Įkvėsime saudringam vandenyje. Polonijos nebėra. Jo laisvė grėsia pražudim visiems. Ir jums, ir mums, ir kiekvienam iš mūsų. Kas atsakys už šitą žmogžudystę? Ir visą mūsų galvos, nes mes turėjome sutramdyti pabaigščius jaunuolį ir ko toliau laikyti nuo žmonių. Bet mūdu apsaigyti savo meilės nematėme, ko reikia. Kur jisai? Polonijus, lavoną išgabeno. Anksčiau negu nutveks kalninių saulė, jisai jau bus laive. Šį bjaurų darbą, orumo saulė prasimį taip pat pridengti turim. Au, net baugu, kad jis dabar savo laisvę ekštinėja. Tačiau ir pažaboti mes netrįstam. Įmynys jau turingo įminę, kuri negalvo sprendžiame takim. Kad viskas klotus lygiai gražiai. Reikia apsimet, kad iš čia išsiųsti. Seniai nuspręsta buvo. Baisę lygą pagydyti vien baisus vaistai gali. Arba! Jokia! Greičiau už ugnį privalai. Jau laivas laukia. Vėjas palankus. Į Angliją išplaukė, Hamletai. Į Angliją. Taip, Hamletai. Gerai. Taip. Mes tau likim gerą. Nors tu mūsų minčių nematai. Bet aš matau. Cherubiną. Kuris jas kiaurai mato. Į Angliją. Sudiev mano į motiną. Tave mylintis tėvas. Tėvas ir motina vyras, ir žmona vyras, ir žmona vienas kūnas, taigi mama sudė. Žiūrėk! Užteks! Kad prieš tam za tavęs nebūtų čia keliauti, visa, kas tikrai galinga jau padaryta, ir už jas baudote negaiškiai, Hamletai. Aš tavęs labai prašau į Angliją. Sugražink man tėvą. Klausyk, Vertė, dėl ko tu ten įkiršytas esi? Parinkė, Gertrūda.
Na, sakyk. Kur mano tėvas? Miręs. Karalius dėl jo mirties nekaltas. Netrukdykit. Tegul komandirėja kiek patinka. Karaliu, kur mano tėvas? Karalius dėl jo mirties nekaltas. Kur mano tėvas? Karaliu, kur mano tėvas? Mano tėvas. Neapgausit, kas bus, tas bus. Už savo tėvą aš turiu atkeršyti. Bet ar tai galima keršto vadinti, jei tu kaip tas lošikas vienu mostu nušluosi priešus ir draugus? Ne, tik priešus jo. Už tai net savo kraujo paukosiu. To neužginčyti turbūt mateisės. Pasidalinsiu tavimis kausmais? Taip, jo mirtis ir laidotuvės tokios paslaptingos, kad aš žudbu turiu teisybę rasti. Ne, mes sutinkame! Rankantes! Teisėjo kiržiais nusileis, turės! Čia, lartai! Tikiuosi sąžinėje savo galvų neišteisinti mane. Juk tu patsai putriausim girdėjai, ir tavo tėvo kilniuje išlygęs Hamletas! Klau! Kesinus ir marąją gyvybę? Tas aišku man valdovė. Tačiau kodėl jūs? Tokiems pasibaisėtiniams darbams kelio neužkirtote toliau, kaip reikalauja išmintis ir atsargumą. Karalienė, jo motina, vien su nuniausvoje, o aš savo kūnų ir dvasę su jie neatsiemai sutapęs. Antra vertus, kelt viešu man čia gyvo pavojimą, nes jis be galo mylimas minios. O bet žuvo mano tėvas prakilnus, baisiau tamsi vienis nultaminas į Sofeliją, juk mano keršto valanda, išmuš! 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 Netrukus tu patiksi dar kai ką. Aš tavo tėvą mylėjau! Aš tada kiekvienas mylė. Todėl manau suprasite. Štai laiškas. Didis viešpatie. Prašysiu leisti man pasirodyti prieš jūsų karališkas sakys. Ir po to gavęs iš jūsų maloningą sutikimą paaiškinsiu. Savo staigos ir keistų grįžimo priežastis. Ar šią rašysiną tu atpažįsti? Taip. Tai Hamleto ranka. Na, ką tu patarsi? Aš visiškai nebesusivaikau. Bet laisai ateina. Jau vien tai, kad aš jam galėsiu sužukti veidą, tai tavo darbas. Į mano liūdną širdį. Šilumos seniai. Jeigu taip, leisk man ir tai. Kel rūdžių tau būti. Tik tai, neverskite su Hamletu, pasirašyti taiką. Ne! Taiką susirim! Jei sugrįžo ir vėl pradėt nutraukti į kelionį nebestinka, pasimėsiu į vieną žygį, per kurį jisai neteks gyvybės. Aš jumis valdovę pasikliauju. Ir džiaugsiuosi labai, jūs mane išrinksit savo įrankiu. Vaiko! Tu nesineši girimas, boj. Ir Hamletas girdėjau tai. Dėl yra daug priskiriamų talentų, kuris jam kelia didelį pavydą. Kas kitai? Rautynė su rapyru. Lartai. Ką? Gertrūda. Gertrūda. Lartai. Ką? Tu mylėjai savo tėvą? Kodėl jūs mane šito klausėt? Sugrįžk, Hamletas. Kaip tu galėtum rodyt? Ne žodžiai su darbais. Jok tu tikrai siūs savajam tėvui. Aš perpjausiu bažnyčioje, jam gerklę! Teisybė! Žmogžudystė dėl šventovė ir keršto nerybų, brangus vertai. Kai Hamletas netrukus išros, jog tu sičinai, mes paprašysim juokiesią pagirti tavo merą ir tavo šloja dar labiau nušveitę, suvesime draudinius pagaliau ir kirsime dėl jų lažybų. Aš kardą savo įtyčią nugais patepsiu, įdant mažiausias prisilietimas atneštų mirtį jam! Taura! Tai būsite kovojusi karščiai. Taip. Tu stengiasi jam
neduodat fleitą. Ir troškulis numažin grės, taurė bus paruošta. Ir jeigu jis nuodingų smūgių tavo išvengęs, iš jos nugers bent lašą. Mūsų tikslas – pa, siek, talis. Bet karam! Eik lauk. Lauk! Lajau! Kas yra? Aš kaip pavargau. Reikia nepaleisti jau iš akių. Įsispyros prašo. Ir atrodo, ji dar rimtai pamišus. Ko reikia jai? Su ja reikėtų pakalbėti. Tavo mielonis atsit žemė jau užklojo. Prie galvo žalėme ir akmuo prie kojų. Nimpam, nimpam, nimpam. Kur šviesiausia Danės valdovė? Ką reiškia ši daina, vaikinai? Rytoj per šventą Valentiną ir aš Valentina vėl rimusiu prie tavo lango, o jis rašė vis diena. Jis atsistojo, jai pamojo ir leido ją slapta. Jie nekalba pasiekėjo šioje nebeta. Mano nuodėmingoji širdis į viską žiūri siaubo akimis, piktadarystė baimės apimta, pati save išduoda visada. Jie užkasė į šaltą ant žemę. A, kaip gyvoja? Brangiu. Gerai. Prisiekim, motina švenčiausia, o vyrai prakeikti. Visi visi jums vienu plaku ištvirki ir sukti. Kol aš tau spyriausi, tu širdį rankas ir man. O jis atsako, kamgi prieš laiką atsigulėtų mano patalą. Dėlindam. Jei galvoju iš tėvus. Labą naktis, ponė. Labą. Labą naktį. Ir atrodo, gerbiu.
Ofelija. Ofelija. Įžeidimą!
atsakomybę už įžeidimą veiksmu. Tiek esu tega. Net truputėlio daugiau, prince. Aš išleiminsiu tą vyruką, Horacijau. Hei! Žmogau! Kieno šis kapas? Mano, ponė. Aišku, kad tavo jeigu tu painės jame. Ar jūs jame nesupainėjate, dėl to tai ne jūsų kapas. Aš irgi nesupainėjęs, dėl to tai mano kapas. Kokiam krikščionį tu kasi? Jokiam, ponė. Tai kokia krikščionė? Ne krikščionė, ne krikščionė. Tai kągi čia pagalais laidoja? Ta, kuri kada esi buvo krikščionė, bet duokį dėvę dangų dabar mirus. Šitkai, kas per tikslumas tu šelmio? Sakyk, kiek jau laiko tu čia depresiauji? Iš visų dienų metuose, ponė, pradėjo būtent tą dieną, kai mūsų amžinatilsi karalius Hamletas nugalėjo Fortinbrasą. Prieš kiek laiko tai buvo? Argi jis to nežino, kiekvienas kvailys tai žino. Tai vyko tą pačią dieną, kai gimė jaunasis Hamletas, kuris dabar pamyšęs ir išsiųstas Anglijo. Šitkai. Ir kaip jisai pamyšo? A, jis išėjo iš galvos. Bet nieko čia tokio. Ten savo protą atgausai, kur nedidelio čia daikto. Kodėl? Ten visi tokie pat pamyšėlį kaip jisai. Vadinasi, jisai visiškai išsikraustė? Ne, ponė, jis niekur nesikraustė, jis pamyšo čia pat. Danijoj. Sakyk man, kiek laiko žmogus gali išgulėti žemėje, nesudulėjęs? Na, ponė. Jeigu nesupuvote, be būdamas gyvas atlaikys, aš tu netagalinėtumėte. Štai šitoj, išgulėjo žemė 23 metukus. Parodik jama. Šimtus kartų nešioja man ranką prasą. Čia buvo tas lūpas, kurias tik kartų bučiavau. Hei! Kur tavo linksmybės ir dainos? Na kurių patadavosi visas stalas? Neliko nieko, kas pasišaipytų iš tavo paties grimasas. Nueik dabar į kokios nors damos skambalį ir pasitikėti, kad tik neprisidėptų savo skruostus pudrę, nors per visą colį jos vedės vis tiek atrodytų taip pat. Tegul jinai iš to pasijuokė. Sakyk man, Horacijau, vieną dalyką. Ką būtent, prince? Ar ir Aleksandras Makedonietis lygiai taip pat atrodė žemė? Lygiai taip pat? Lygiai taip pat dvokė. Ir lygiai taip pat dvokė, nes Aleksandras mirė ir pavirto į dulkes. Dulkės pavirsta į žemę, o į žemės gaunamas molis. Tai nejaugi to molio, kurio pavirto Aleksandras, negalima užkimšti paprasčiausios statinės, ką? Dešimtis nelaimių.
prie išgamą prakeiktą išgriuvą, kuris tau protą pagrobė. Šviesui taip niekšiškai. Padėkit kastuvus. Padėkit kastuvus. Aš noriu dar kartą ją apkabinti. Gyvam ir negyvam. Supilkit tokį kapą, kad jis lyg kalnas dikumoj dunksotų. Aukštesnis už Olimpo žydrojo viršūnę. Padėkit, kas... Ups. Kas tu esi, kurio nusiminimas toks įspūdingas ir kurio kėla į klaidžiančias kreipiasi žvaigždės ir jis sustoja, klausosi, nebyliai. Kas tu esi? Aš Danų princas Hamletas. Prasme į pragarą! Prasme į pragarą! Prasme į pragarą. Atimk rankas man nuo gerklės. Na, aš esu nebaudaus taikingo būdo, tačiau mani yra kažkas grėsminga. Aš pasiekiau blokai.
tačiau jūs man atleiskit kaip bajoras. Čia susirinkusiai žino. Jūs pasigėdę girdėjot. Koks vaidulis apniko mano dvasę. Tai kas taip užgavo jūsų kartą. Ir jūs mus tas prisiekite buvome. Be protybė. Kas įžiūrė Hamletą? Hamletas? Jeigu Hamletas pats jis yra pametęs, ko įžiūrė Hamletą, tai kaltė ne Hamletą, ir Hamletas švarus. Kieno kitai kaltė? Jo be protybės! Vaiku, tai Hamletas yra už gautųjų pusėj, ir jo didžiausias priešas, ir jo paties beprotybė. Prieš tiek jums akyvas ne visų, jog užmančių piktų aš neturėjau, ir prašau dovanoti man, jeigu paleidė strėlę viršum stogo, netyčia savo broliu iškliužiu, prašau man atleist. Prašau atleist. Ramybė. Sugražinta mano širdžiai. Nors ir labiausiai Romas atrėtų dabar. Iki aš dragintų mane. Garbės dalykos aš kietas. Ir iki tol patenkintas nebūsiu, kol garbus. Ir seni teisėjai pasiūlys taikytis. Ir mano vardą nesuteptai saugos. Kas aš jūsų meilę priimu kaip meilę. Ir nepažinsiu jūs. Nepažinsiu jūs. Stoji broliu šventkumo. Padaukit mūdį, jame rapiras! Galima pradėt. Ah.
Judita. Judita? Ne. Vieniai pusvalandžių nebėra gyvybės. Jokia giduolė visame pasaulyje tavęs išgelbėt negalės. Tavo ir ranko įrankis mastos. Užnuodytas žvizdrus ir nečypės. Niekšybė mano nubaudė mane. Ir niekad jau nebepakilsiu. O dovanok man Hamletai kilnus. Ir aš tau dovanosiu. Juk tu nekaltas dėl mano tėvo ir mano mirties kaip aš. Nekaltas dėl tavosios. Karalius. Karalius visą šitą. Kaltininkas. Aš. Mirštu. Lai tau. Leidžiu Dievas. Aš einu paskui tave. Deja, mirtis toš pusės būdėlis mane jau smaugė. Mums reikia skirtis, vargšė karalienė. Raciau. Raciau, aš miršiu, tu gyvensi. Raciau. Raciau! Atsverkia abejoti teisėms visą. Kai buvo iš tiesų. Aš pranašauju. Bus išrinktas karalium jaunas Fortinbrasas. Jam balsą mirštant aš atiduodu. Taip ir atverki. Nuosekliai. Grandiniai įvykių, kurie... Palūžo. Labanaktis. Gerasis mano princė. Miegok ramiai. Ir korai ant tėvų, tėvų tave liūliuoja. Amžinai.
toliau? Tyla. Oh.